Balandžio 28 dieną Mykolo Oginskio rūmuose Plungės suaugusiųjų švietimo centras atšventė 10 metų sukaktį. Nors pagal amžių centras jauniausias tarp vakarų Lietuvoje veikiančių suaugusiųjų švietimo centrų, tačiau suaugusiųjų švietimas Plungėje vykdomas ne vieną dešimtmetį. Šiemet eina jau 72 metai, kaip Plungės rajono savivaldybėje be pertraukos organizuojami mokymai vyresniems žmonėms. Į Mykolo Oginskio rūmus besirengančius garbius svečius pasitiko Alsėdžių Stanislovo Narutavičiaus gimnazijos orkestras, vadovaujamas Martyno Miliausko. Plungės suaugusiųjų švietimo centro direktorius Adomas Kripas iškilmingai uždegė žvakę su centro jubiliejinių metų simbolika. Centro direktorius Adomas Kripas iškilmių dalyviams bei svečiams papasakojo suaugusiųjų švietimo centro kūrimosi istoriją. Mylėjai, tegu pati žvakė simbolizuoja šią dieną, šią mūsų šventę, o jos skleidžiama šviesa, tai tegu netiki skleidžia šviesą. Ir mes čia visi susirinkę skleidžiame šviesą su švente. Suaugusiųjų švietimas Plungės rajone pradėtas senai. Aš tik priminsiu datą, tai buvo 1945 rugsėjo 1 diena. Šiemet jau skaičiuojame 72 metai, kai Plungėje ir visam rajone suaugusiųjų švietimas niekada nebuvo nutrūkęs. Ir šiemet mes išleisime 69 abiturientų laidą. Ir iš visų yra įteikta 4638 brandos atestatai. Suaugusiųjų mokymas įvairiais laikotarpiais turėjo skirtingus pavadinimus. Pradžioje buvo suaugusiųjų gimnazija, po to neakivaizdinė vidurinė, dar po to vakarinė vidurinė. Atkūrus nepriklausomybę, jinai tapo suaugusiųjų vidurinė mokykla ir tas tęsėsi iki 2006 metų rugsėjo 1. Iki tada vidurinėje mokykloje buvo vykdomas tik formalusis vidurinis ugdymas. Nuo 2006 rugsėjo 1 mums pasivadinus Plungės suaugusiųjų švietimo centru vykdome ir formalųjį ugdymą, ir neformalųjį suaugusiųjų ugdymą. Mūsų tikslas ir pareiga teikinti mokytojų, iki mokyklinio ugdymo pedagogų, švietimo vadovų ir kitų suaugusiųjų gyvenimo karjerai būtinų kompetencijų ugdymosi ir mokymosi visą gyvenimą poreikius. Mums svarbu teikinti rajono bendruomenės svarbiausius poreikius, tai kvalifikacinius, profesinius, kultūrinius, konsultacinius, visuomenės pedagoginius švietimo. Tai atliekame organizuodami dalykinius, vadybinius, bendrosios kultūros seminarus, paskaitas, kursus, metodinius užsiėmimus. Plungės trečiojo amžiaus universiteto moterų ansamblis, vadovaujamas Rūtos Černeckienės ir Janinos Ramanauskienės, atliko Prano Škimelio dainą Dainuoju Plungiai. Yeah.
Plungės suaugusiųjų švietimo centrą pasveikinti atvyko Lietuvos Respublikos Seimo nariai Jonas Varkalys ir Jurgis Razma. Tai dėkodamas linkiu, kad ir tas tolimesnis jūsų kelias būtų tvirtas, su prasmingu turiniu. Nu, mes Seime, nežinau, tikiuosi, kad jo kaip nors netrikdysim. Pakovosim, kad būtų didesni pedagogų atlyginimai. Šiemet nepavyko pirmą kartą įstatymų tą klausimą sprendžiant to pasiekti, bet mes kaip žemaičiai, manau, nepasidaudam tokiais atvejais. Adomas Skripas Lietuvos Respublikos Seimo nariams Jonui Varkaliui ir Jurgiui Razmai įteikė žvakes su centro jubiliejinių metų simbolika. Muzikinį kūrinį Rudens naktis sustoja dovanojo Alsėdžių Stanislovo Narutavičiaus gimnazijos merginų vokalinis ansamblis vadovaujamas Martyno Miliausko. Alsėdžių Stanislovo Narutavičiaus gimnazijos direktorius Leonas Mockūnas pasveikino suaugusiųjų švietimo centrą su gražia sukaktimi. Tai noriu atsiskirdams, kadangi nespėsiu su kolegom mokyklų vadovais pasveikinti, asmeniškai noriu kolektyvą pasveikinti tokio nedidelio amžiaus 10 metų sukaktim, bet tai 2 kadencijos, jūs tarp kitko nebijokit, aš nedainuosiu, o daug padaryta iš tiesų. Aš Adomą pažįstu ko gero seniausiai, virš 40 metų, mes tyrinėm kartu prancūzų kalbos suolus institutė, ir Alsėdžių Stanislovo Narutavičiaus gimnazija šiandien sveikina jūs, ir kodėl Stanislovo Narutavičiaus? Tai švietimų centrui noriu padovanoti knygą apie Stanislovą Narutavičių ir jūs viskas sužinos. Tai visiems linkiu gerų šventės ir ypatingai dėkingas esu už švietimo centro veiklą, kuri mūsų. Plungės rajono savivaldybės mero Audriaus Krišonio teigimu, suaugusiųjų švietimo centras labai reikalinga ugdymo įstaiga. Neapsabėjau, kaip čia gali būti mažai. Nes, kaip gerbas rektorius pristatė, nuo 45 metų rugsėjo pirmos dienos vyksta šis procesas ir jisai yra nepaprastai reikalingas. Skaičiai pasako patys už save. 4638. Tai kiek buvo gauta atestatų. Reiškia, kiek žmonių gavo papildomą, sakyčiau, pagerintą biletą į gyvenimą. Nes dėl vienokių kitokių priežasčių, asmeninių, šeimos, kitų problemų, ne visi sugebėjo laiku kartu su savo bendraamžiais baigti vidurinį mokslą. Meras Audrius Klišonis Lietuvos Respublikos švietimo ir mokslo ministrės Jurgitos Petrauskienės padėkas už ilgametį ir nuoširdų kūrybinį darbą įteikė direktoriui Adomui Kripui, direktoriaus pavaduotojai metodiniai veiklai Laimai Galvanauskiniai ir vyriausiai specialistai metodiniai veiklai Vidai Mylimieniai. Plungės lopšelio darželio Saulutė mažieji auklėtiniai Justė ir Lukas atliko nuotaikingą kūrinį pagal lietuvių liaudės tautosaką. Ni sunaus, ni matyteis, ni girdėteis. Mykol, pranėl, akšenkit tau šen, papašykit tau tum plungs, nu kur prasidės vakarinė puotera. Akšenkit tau, gyviau, gyviau. Slinkės. Kuo šaukui, juk pati žino, kad šuniais balsus įdongo ne. Senė žinau, kad už teisybę nakvynės negausi. Noj, noj, uždaryk vėl jau duris, unsilys į prokanį. Plungės suaugusiųjų švietimo centro bendruomenė pasveikinti atvyko Rietavo savivaldybės švietimo, kultūros ir sporto skyriaus vedėja Lidija Rekašienė. Įdomu,
pažįstami daugiau kaip 35 metai ir einam tuo švietimo keliu. O su Mielom, Vida ir Laimu mes pažįstamos tikriausiai tiek, kiek gyvuoja jūsų švietimo centras. Tikriausiai nieko nėra gražesnio ir geresnio žodžio už ačiū. Ačiū, kad jūs esate praktiškai kasdien su mumis. Nes vos ne kiekvieną savaitę pas jūs organizuojami kvalifikaciniai seminarai, konferencijos, įvairūs kiti renginiai ir juose dalyvauja mūsų Rietavo savivaldybės pedagogai. Lidija Rekašienė Adomui Kripui už nuoširdų bendradarbiavimą Rietavo savivaldybės vardu įteikė padėką. Patriotišką kūrinį Malda tėvyniai atliko Plungės Saulės gimnazijos mokinys Emilijus, vadovaujamas Juozo Milašiaus. Salio moterų ansamblis ir bentėlės, vadovaujamas Ritos Džiauginės, dovanojo kūrinį sename parke. Plungės suaugusiųjų švietimo centro bendruomenė pasveikinti atvyko Plungės vaikų globos namų direktorė Genovaitė Ūsienė ir Plungės rajono savivaldybės visuomenės sveikatos biuro laikinai einanti direktorės pareigas Daiva Zablockienė. Gerbiami kaimynai, turbūt mūsų kaimynystė yra nuostabi. Pirmiausia, dėl to, kad turim kaimyną labai šaltų nervų. Ir iš tikrųjų gyvenam labai kaimyniškai. Mano vaikai, tavo vaikai, mano kiemas, tavo kiemas. Iš tikrųjų turėčiau netgi atsiprašyti kai kada, kad vaikai ką negali daryti mano kiemą, daro Adomo kiemą. Noriu palinkėti jums stiprybės, sėkmės didžiausias. Ir toliau gražios kaimynystės. Aš, mes per tos darbus turbūt ir per tą tvorimą, per tai, kada susimato. Nekant adumas naktį namai ir aš einu namų, tai va, prie vartų pasiladinam. Aišku, turbūt reikėtų mum artimiau draugauti ir dažniau susitikti. Taigi su jūsų šiandien. Bendruomenė, noriu jums palinkėti, labai mane čia gražiai pristatė laikutė, bet noriu jums visiems palinkėti ir visam kolektyvui toliau taip gražiai bendradarbiauti, įsiveržiau, bet susidraugavom ir tikiuosi, kad toliau netraugiausim. Ir dovanoju jums šimtametį augalą. Plungės trečiojo amžiaus universiteto rektorius Stanislovas Tutlys ir prorektorius Kostas Raudys, nestokodami šmaikščios nuotaikos, pasveikino suaugusiųjų švietimo centrą ir įteikė originalią dovaną. Kuris, kaip matote, sugeba ne tik gerai dirbti, bet ir gerai švęsti.
jis galėjo šiandien puikiausiai tą jubiliejų atlikti kažkur tai mikrorajone, kokiam užkaburį. Ir niekas jam didelių priekaištų nebūtų pasakęs. Bet jis sukvietė, kokias gražias patalpas, kokias gražias dekoracijos, jūs neįsivaizduojate, kaip jūs visi puikiai atrodot šitoj patalpos. Nekalbu apie tą aurą, kuri čia yra. Šaunuoliai esat. Ir mes esam irgi tų šaunuolių dalis. Jodų atstovaujam trečiojo amžiaus universitetą. Teisingai. Teisingai, nemeluoju. Nu ir mes esam jau tokio amžiaus, kurie sugeba duoti, kaip taisyklė, gerus patarimus. Ir žinot, kodėl? Ogi todėl, kad mes jau nebesugebam, arba mums nebeišeina parodyti blogų pavyzdžių. Pasakysiu tik tiek, geras ir žmogus, nekarto mūsų neišvarė, kai ateinam, o priešingai, net pats pas mumis lankosi dažnai. O šitą gėlę būtų su ponu Stanislavu norėjom įteikti labai maloniom, labai mandagiom, labai paslaugiom moterims, mūsų kuratoriams, mūsų prižiūrėtojams, bet mūsų moteris neleido. Sako, ta jūsų gėlė tokia sustakbarėjusi ir liepi tą gėlę atiduoti direktoriui. Tuo labiau, kad ir direktorius labai geras žmogus. Kad jūs matytumėt, kaip mes suaugus švietimo centre ten elgiamės, jums plaukai pasišiauti. Mes ten baldus perstatinėjom, mes naudojamės. Visa infrastruktūra, ponus Adomai, tikrai mes jums dėkingi, mes ten jaučiamės labai gerai, mes ten labai puikiai leidžiam laiką, jūs pamatytumėt, bet jūs esat matę. Mūsų studentus mieste galima pažinti iš to, kad jie yra sveikesni, jų akis žyba, jie neina į savaldybę skūstis, bėdavotis, mes jaučiamės tikrai labai gerai. Ponas Adomai, laistyti nereikės, šita rožė yra gerumo rožė, dalykis su savo moterim puikiom, matau mūsų buhalterytę, visi jūsų žmonės labai geri ir mes stengsimės būti geresni jų, tu labiau, kad tikrai, aš nu savęs pastebėjau, aš mažiau žinikės darausi, lankydamas universitetą ir charakteris padėlėjau, ačiū jums visiems. Plungės suaugusiųjų švietimo centro direktorius Adomas Kripas nuoširdžiai dėkojo visiems sveikintojams ir svečiams. Bendruomenės nariam, su kuriais kartu dirbam ne tik tuos 10 ir daugiau. Tiems, kurie tuos 10 metų, kada pradėjome, kaip minėjau, šitą kitokią veiklą, neformalų į suaugusiųjų švietimo. Tai yra tie žmonės, su kuriais žengti pirmieji žingsniai ir neišsiskiria. Adomas Kripas atminimo dovanėlės įteikė direktoriaus pavaduotojai metodiniai veiklai Laimai Galvanauskieniai, vyriausiai specialistai metodiniai veiklai Vidai Mylimieniai, vyriausiai finansininkai Nijoliai Žlibinieniai, direktoriaus pavaduotojai ūkdymui Ritais Mylingieniai, direktoriaus pavaduotojui ūkio reikalams Romui Norkevičiui. Taigi, mes kalbų nepasakysim, bet savo ruožtu noriu taip pat pasveikinti mūsų direktoriui, palinkėti sveikatos, išminties ir ištvermės dirbti su mumis.